Sveiki! Labas. Šiandien norime jums pristatyti mūsų nuomonę top 10 vestuvių ceremonijų dainų iš 2020 metų sezono. Taigi nieko nelaukiant, galime pradėti. Taigi, pagal šitas dainas, pernai metais daugiausia nuotakų ėjo link altorių. Na, o kitame video mes pabandysime surasti naujų melodijų, kurias galbūt norėsite išgirsti savo ceremonijose. O dabar linkime jums sveikatos ir iki!